Labas, mėly bičiuliai, labas, mėly Gediminas Reklaitis TV žiūrovai, skaitytojai ir klausytojai. Šiandien 8 epizodas prieš pat naujus metus. 8 yra magiškas skaičius, nes pavertus turime begalybę. Ir norėjusi ypatingo svečio ir labai džiaugiuosi, kad ypatingo svečio sutiko. Tai aš jį vadinu tiesiog futbolo grandas, Algimantas Liubinskas. Labas vakaras. Labas vakaras. Kaip reikalai, Algimantai? Nu, nieko, gal, žinai, gal gerai seksis mum kalbėti, bet mano draugas, matė, girdėjai, šuniukas jau loja, tai išves dabar pasivaikščiot. Nes dabar pusvalandį nedavė ramybės man. Turiu tokį gražų šibuką, šibainą, žinai, šuniuką, tai va, jis. Ko vardu? Fuji. Fuji. Japoniukas. Kaip tas kalnas, ne? Kaip? Kaip kalnas. Nu, japoniuką, žinai, čia, nu, ką darysi. Reikėjo japonišką vardą surasti. Jo, jo. Ar yra šuniukas antidepresantas? Ne, ne, ne. Žinai, ką jis man padeda daug, aš galiu pasakyti. Aš dabar daug vaikščioju. Daug vaikščioju, po to, kai man išvalė kraujagyslės, man reikia daug vaikščioti. O žinai, vien tik tai vaikščioti kažkaip nuobodžiau, kai su šuniuku eini 3 kart dienoj, nu tai neprailgsta. Ir kažkaip gauna ypatingą tokį, nu, sakykime, nenuobodumą, nieko. Nu ir tas vaikščiamas turi turbūt naudos, nes ir svoris kerstelio, ir kraujo apytaka turbūt pagerėja viskas, nes po šitų, mano, tai, kai užsikimšusių kraujagyslių, tai nu, reikėjo imtis priemonių. Tai sakykit, kaip šiuolaikiniai pensininkai gyvena? Ar viskas gerai, ar viskas blogai, ar pragyvenat? Nu, tu supranti, aš tikrai negaliu skūstis, kadangi nu, prie savo tos pensijos dar gaunu rentą iš futbolo federacijos. Tai, žinai, aš taip gaunu domenų pajamos, sakykime, dar didesnės negu kai kurių dirbančiųjų. O veiklos, tai tikrai turiu daug. Turiu daug veiklos ir, žinai, da, turiu sūnų jauną 17 metų, tai nuvežu į mokyklą, parvežu. Tai tas pats mano žmona dar ne per seniausia, 42 metai su aišyme. Tai taip, kad yra veiklos, yra daug visokios veiklos ir dar tokia visuomeninė veikla, trenerių taryba, žinai, ten dalyvauju visur. Dalyvauju ir federacijos konferencijose, ten aišku, su tokio klausytojų statuse, bet nu, stengiuosi, kaip sakyti, neatsilikti. Nu, aišku, stebiu Anglijos lygą, jau Manchesteris ir Liverpoolis, mano 2 mėgstamos komandos, tai žinai, aš jų, kaip sakykime, nepaleidžiu ir žiūriu. Nu, ir atrodytų, turėtum daug laiko, bet žiūrėk, iki pietų ir jau viskas. Ir aišku, jeigu būna galimybė, tai diena pusvalandį kokią pamėgų. Nu va, grožio miegas, ne? Nu, žinai, jautiesi kažkaip gyvesnis, kai mikteli tą pusvalandį ir kaip sakykime, visai geriau jautiesi. O sakykit, jauną sūnų paminėjot 17 metų, ar jis prideda jums pačiam jaunystės ir jaunatviškumo? Tu žinai, aš kaip sakyt, aš jau toks daugiavaikis tėvas, aš turiu 4 vaikus, 2 dukras, 2 sūnus. 2 anūkus ir 1 anūkę, žinai, nu tai aš manau, žinai, nu jau čia kita karta, kitas mąstymas vis tiek ir nu ką, galiu pasakyti, to jaunodiškumo sakai sūnus ir žmona prideda, mano žmona mokslo daktarė, docentė, žinai, tai kaip sakyti, ir tave verčia, nu neverčia, tiesiog stengiasi nesilikti, nes mokytis, tai aš, nu, po 73 metais, kai baigiau kūno kultūros institutą, toliau 87 metais baigiau Maskvos aukštą trenerių mokyklą, kuri buvo kaip tokia, kaip futbolo akademija. Toliau buvo Kijeve baigta pro licenzijos, kur reikėjo kas 3 metai pratesti vykti, nu, tai dabar tik tai jau turbūt daugiau jau netesimo, tai jau užtenka. Žinai, tai, kaip sakyti, visą laiką vis tiek, nu, tu žmogus, kuris dirbė tokį darbą, kai dirbau treneriu, tai tu sustot negali. Negali sustot. Turi apmastyti. Kaip narkotikas, ar ne? Kaip? Kaip narkotikas, sakau, ar ne? Nu, čia kaip narkotikas ir tai, žinai, kad jeigu tik tai
nesidomėsi, nu, tai galas. Tu negali, tu eini, turi eiti, eiti. Sunku būna, kas nors, žinai, bet baum su mano tuo vyčiu, kaip be pinigų, be nieko. Nu, buvo ir serija 27 rungtynės nepralošto, žinai. Nu, ta komanda iš nieko pagaminta, be pinigų, be nieko, bet tas laivas be burių ilgai neplaukė. Va, va. Aš apie Vytį norėjau paklausti, kaip ten viskas baigėsi jūsų akimis, kaip ten viskas baigėsi. Nu, tai baigėsi, tai žinai, blogai baigėsi, aš galiu pasakyti. Nu, tai pilna skolų, jau nekalbu, kad apie su manim ten atsiskaitė metus daugiau, žinai. Žaidėjom dabar tenais Klimavičius, kiek žinau, kai kuriems žaidėjom per tą fondą UEFA, kur gražinami ten pinigai gražino. Kažkiek tai pinigų, bet ten didelės skolos ir sakykime, buvo nepamatuoti įjimai mūsų prezidento ten ir komandos jau nėra ir nebus. Tai pykstat ant Beno Baltusio ar nepykstat? Tu pyk, nepykė, žinai, tu čia pyk, žinai. Ką gali pyk, nu tai žmogus jis, nu, žinai, nu taip truputėlį mėgėjau futbolę žaidęs, daug nesusigaudė, daug, žinai, nu, mėginu vienas kažką tai daryti, daug kažkartais ir patardau vis tiek, nu, ne viską žinojau, ne viską stengiasi pasakyti, žinai, čia. Tai čia ne pirmas klubas, kuris, nu, sakykime, atsirado ir dingo. Jūsų trenerio vyriausiojo karjera prasidėjo Vilniaus Žalgirį, taip? Jo. Jūs buvot jauniausias Sovietų Sąjungos vyriausiasis treneris, man tai parašė. Taip, man buvo 31 metų. Papasakokit, kaip tai atrodė va dabar, prisiminus po 40 metų, kaip viskas atrodė tada? Tu žinai, tai aš pasakyčiau, tai buvo drąsų žingsnis iš sporto komito pirmininko Motikaičio. Tai buvo drąsų žingsnis iš manęs, kadangi, nu, neturint patyrimų, aš buvau įmestas į tokią, sakykime, ugnį ar į upę sraunę, kur reikėjo plaukti. Nu, ir galiu pasakyti, kad dar, opa, kas čia atsitiko. Šviesa diena. Ar, ja, supranti ir kur, nu, sakykime, dar dalinai plaukiau, bet tai, kad nu, trūko patyrimų, sakyk, ką nori. Trūksta patyrimų, trūko visą, žinai, nu, tai, tai dabar pažvelgiant, aš jau dabar, sakykime, daug ką kitai būčiau daręs, bet tai trenerių darbe, tai viskas ateina su laiku, su amžium, su patyrimu, čia kaip tas brandis, kad kuo senesnis, to jis stipresnis. Tai vat. Jo. O sakykit, iš tų vat laikų, du sezonai praktiškai Vilniaus Žalgirį, ar liko santykių su žaidėjais, kolegomis, kurie ir toliau vat 40 metų išliko? Ar turit tokių draugų iš tų laikų? Nu, žinai, kad tokių, kad artimų draugų, tai praktiškai, nu, gal ir nelabai turiu, bet taip bendraudavau daug su amžinatilsi Kesto Gražuliu, žinai. Dabar dar dažnai pasikalbu su Levandrausku, kai atvažiuoju į Kalvarijų turgų, ko nors apsipirkti, ten keskelį sėdė prekiavoje, tai su Levo pasikalbam. Žinai, kai sutinku Stasį Baranauską, va, su Stasiu Danisevičiu, žinai, tai pasikalbu, yra su kuo ten, žinai. Atvirai pasakiu su bet kuo susitinku žaidėjau, tai nėra tokio nuo antagonizmų. Susitinkam, pasikalbam, žinai, taip, nu, įvertinam. Tikrai santykiai nėra kažkokie tai blogi ar ką, nu, manyčiau, kad normalus. Tokį provokuojantį klausimą užduosiu. Čia buvo tokių prisipažinimų iš buvusių žaidėjų, kad ir Sovietų Sąjungos laikais būdavo perkamos rungtynės. Ar jums tekė yra su to susidurti, būnant Žalgirį? Nu, jie, nu, tai mums kada siūlė, sakau, Baku Nepčiai atvežė, mes stovyklavom Klaipėdoj. Nu ir jie, sako, 300 tūkstančių tada atvežo, sako, parduokit rungtynės, nu tai ką daryti, nu tai aš iškart skambinu Nėniui Vytui. O Nėnius Vytas tuo metu buvo sporto komito pirmininkas, ką daryti. Vytas sako, tu tylėks, jam nieko nesakyk, sakyk, kad gerai, atvažiuosi į Vilnių ir pasakysi, kad jau nesutinkam. Nu, tai žinai, bet man paskui aplinkas sako, tu nori, kad tau galvą nuimtų. Nu, kad atvažiavom Vilniui,
žinai, kad važiavom Vilniui, pasakėm, kad nesutinkam. Mhm. Nu, tai ką pasakyti, rungtynės buvo įtemptos, mes 1-0 šiaip taip laimėjom, žinai, vieną žaidėją išvarė, bet aš manau, kad tie pinigai taip neišgaravo niekur, kažkur nusėdo, gal tenai kažkuriam kambarį, gal teisėjų kambarį nusėdo, žinai, kažkur taip. Mm. Jo, bet mes taip vis tiek laimėjom tas rungtynės, labai buvo sunkios rungtynės. Bet, nu, žinai, tokie dalykai gana, o taip girdėjau, visokių atvejų girdėjau, visokių, žinai, buvo ten įtarimų, ką, bet, nu, čia labai sudėtingas klausimas, taip sakyti, nepagautas, nevagės. Nu, tai. Ir dabar, dirbant, kad į tą pačią vykdymą, irgi tokių įtarimų. Buvo įtarimų, žinai, kad vyksta negeri dalykai, nes pagal analizę taip negalėtų būti, bet, nu, nu. O gal ant tiek žaidėjai žioplas, kad ar ant tiek ne sprendimą tokį žioplą prieima, sakykime, kai abudu vidurių gynėjai per įsiskeria į šonus ir leidžia praeit, gal jie sumasto blogai, nu, tai žinai, bet tai ne, už rankų nei vieno nepaėmė. Mhm. Einant toliau per jūsų karjerą, labai įdomus etapas, trumpas etapas Dakoje, Bangladešo sostinėje, ar ne? Esat pasakojęs, bet papasakokit dar kartą, kaip ten atsidūrėt, kas ten buvo per komandą ir panašiai. Tu žinai, tai tada per tą sporto komitetą sąjunginį siūsdavo trenerius, kai tokia intencija suteikti pagalbą tam šalim. Ir aš tada paprašiau Kolaskovo, jis buvo valdybos viršininkas tos SRS sporto futbolo federacijos, žinai, tai, nu, ir aš man pasiūlė, sako, į Bangladešą važiuosi, sako, važiuosiu, o kodėl ne. Nu, atskridau tenai, kelionė tokia ilgoka, nepamino, 17 valandų, kiek ten užtruko tą kelionį, nusileidom, tai, žinai, pilnas aerouostas, sutinkančių, žinai, tai čia atskrenda treneris, to labiau, kad baltas, žinai, jau negeltonas. Ja. Jo, tai ten visur būdavo, žinai, labai, labai, turiu pasakyti, kad didelį pagarbo, nežiūrint irgi, kad aš jauno amžiaus dar buvau, kad ten ir mane, ir žinai, ten aš tą galvojau, atskridau, pasižiūrėsiu, žinai, kokią vieną kitą, kaip jie dirba, tam įruosiu, tai nesako, kitą dieną imkis ir pirmin, ir treniruok. Na jo, nu tai galiu pasakyti, labai žaidėjai. Labai manęs įdėmiai klausė, labai vykdė viską. Mm. Nu, pradžiai tokia kliūtis buvo, žinai, kaip tarybinį mokyklą mokiausi, tai ta užsienio kalba anglų buvo tokia, žinai, achilo kulnas. Mm. Tai gerai, kad ten nusivežiau žodynus ir tiesiog prieš treniruotę išmokdavo, pasižiūrėjęs, ką turiu pasakyti. Mm. O kodėl aš pasakysiu prieš istoriją, kad prie manęs buvo priskirtas vertėjas toks. Mhm. Žinai, kuris iš rusų vertė į bengalų, bet kada aš kalbu su žaidėjas, atėjau ten visi, ten trys broliai buvo tokie sponsoriai, savininkai klubo. Mhm. Tai po to susirinkimo jie man sako, tu žinai, sako, kai tu kalbi rusiškai, tai jie visi tave klauso. O kai vertėjas verčia į bengalų kalbą, jie nieko neklauso. Tai tu geriau pasisteng kalbėti angliškai, nes bengalai ten ir vaikai jau angliškai kalba, ten nėra problemus. Mhm. Jie turi savo kalbą tą bengalų, bet jie visi kalba angliškai. Na, va, ir tada aš jau, kaip sakyt, grėbiau žodyną viską ir stengiausi, nu, kiek galima susitakalbėti, po truputėlį, žinai, tai geriau tos žinius. Nu, ir ką didelis pasiekimas, tas klubas Abahani, jau seniai buvo laimėjęs čempionus ir šalies taurė, ir mes laimėjom šalies taurę, tai buvo įvykis. Tai buvo nudažyti medžiai mėlynai, tai mes mašinoje važiavom, tai žmonės veidus įsidažė, tai kalbos ilgos visur. Mm. Nes, aš žinai, nu, toks furoras didelis. Nu, kiekvienoje treniruotėje maždaug kokia 5000 apie aikštę stovėdavo, žinai, žiūrėdavo treniruotės. Nu, varžybos, tai 60000 ten tą stadioną salbina, tai buvo pilna. A tie žmonės, kurie, žinai, biednesni, neturėjo pinigų, tai jie į tos elektros žibintų stulpus įlipdavo ir iš ten žiūrėdavo. Davo toks egzotiškas momentas buvo, žinai, kad po kiekvienos treniruotės, ten vienas mano iš tų pagalbininkų, ten užlipdavo į tą palmę, nukirsdavo kokosą ir
žinai, pelkį duoda atsigert, labai skenu, gaivina. Šaltas gėrimas, žinai, toks, na, tai vat irgi. Va, tai ten sužinau, kas yra papaja, nes irgi nebuvo niekada, žinai, tai papaja labai, aš jį dabar nusiparku, žinai, maitinimui, skrandžio veiklai, tai labai gerai. O taip sakau, labai, labai šiltai, bet ta ten tokia, nu, tvarka, tai galiu pasakyti, vis manjana, ten daug, žinai, tai jis, pasakai, man reikia šito, to, jo, viskas tvarko manjana. Buvo vienas atvejis, kad jau reikia ryte važiuoti į treniruotę, net važiavo vairuotas, žinai, su mašin mane nuvežti. Laukiu, net važiavo. Tai nuėjau ir nevažiavau. Tai jau kaip sukėlau, ten visi subėgau, kai davė, žinai, kad jau tvarka, kad būtų. Tai jau kas čia betvarkė kokia. Nes mes treniruodavome, žinai, ryte, kadangi netaip karšta. Ir jau popiet jau būna nelabai karšta, tai iki 5 valandos tą antrą treniruotį būdavo. Nu, komanda turėjo savo šiokią tokią bazę, ten maitinimas, žinai, stegė turėjo ten. Nu, taip, tai Bangladešas toks, žinai, Daka, ta pati labai tokia, nu, sakykime, nu, vertė tuo metu, aš taip, kaip grubiai pasakysiu, $1 buvo 36 bananai. Tai, žinai, jeigu tai... Dabar turbūt dar daugiau gerokai. Tai, žinai, toliau, ką, nu, gyvenau aš, man buvo būtas išnuomotas atskirai, ten šalia rusų pasiuntinybės, tai vieną dieną jau vakarais į rusų pasiuntinybę nuėdavau, tai, žinai, kadangi mano komanda ten rėmė muitininkai, tai nuvažiuodom į Ariuostą, atveždom malausiem, nes ten, žinai, tos įstatymai, pažaisdom futboliuką, kad alaus išgersdom, kitą dieną ten su jais bendraudom su vadovais, nu, tas laikas tepėjo. Nu ir staiga, žinai, čia prasidėjo tie įvykiai Lietuvo įsilaisvinimo, o tėtas konsulas buvo Baltarusis, dabar neatsimenu pavardės, jis mane pasikviečia, tai kaip, sako, išeisit iš tos, norit išeit, sakau, nu išeit, norim išeit, sakau, išeisim. Nu ir paskui prasidėjo tokie įdomus dalykai. Telegramos iš Maskvo, kad su darbu būtinumu, iškvies mane, o jau dažnai buvo daromi kontraktai, kad aš likčiau panašiai. Nu ir mane įstumė. Įstumė. Nors galėjau, žinai, da būtų taip buvę, nu, bet ką padarysi, gyvenimas yra tos, yra gyvenimas. Tai realiai ten metus prabuvot, ar ne? Nepilnus. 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 O užsidirbot dolerių? O jūs, žinai, aš to pasakysiu, oficialus kursas, ką gaudavai, tai $5 į dieną. Tačiau jau į sporto komitetą, matyt, sporto komitetas iš jų paimt daug daugiau. Bet aš dabar nemeluosiu, sakysiu tiesiai, kai atvažiavau iš kart, pasakiau, tai jeigu jūs man mokėsit, tada aš dirbsiu normaliai, jeigu ne, nu tai ką, tada atliksiu tą privilegiją, sakykime, taip, ką reikia už tos $5 atsovės. Tai iš kart sutiko. Nebuvo tai baisiuliai pinigai, bet tais laikais, žinai, ten buvau, jau skaitysi, kad jau šistas. Šistas, jo. Prieš perinant tolimesnę karjerą, pažaiskim tokį žaidimą, kurį aš jau su Mantu Bertuliu dariau, vadinasi simpatija, antipatija. Aš vardinsiu jums žmonės, o jūs sakysit, ar sveikinatės, ar sveikintumėtės, ar nesisveikintumėt. Gerai? Gerai. Pradėkim nuo Vytauto Dirmeikio. Ne. Dirmeikį galima, kodėl, tai aš galiu pasakyti. Kai buvo rinkimai, tai buvo ten statomas kitas žmogus iš, nepamenu, iš policininkas, kad būtų prezidento. Ir praktiškai mano komanda tada lemiami balsai buvo, kai jis taptų prezidentu. Kai mes jį, galima sakyti, pastatėm prezidentu, žinai. Ir jis paskui pasielgė labai, labai keuliškai. Jo, žinom mes tą istoriją. Gerai, toliau, Julius Kvedaras. Ne. Nu, tai aš galiu pasakyti, oficialus vagis, kuris labai girdavosi, kad praturtėjo, žinai, prekiaudamas paveikslais, o kada, kaip išaiškiau, matai, net žaidėjo spežiai sunkvežimiais atsėti visko. Nu, tai, nu, taip. Žmogus, kuris, nu, ne to mentaliteto ir tikrai ne. Stasys Stankus. Nu kaip, tai buvo, žinai, mano, kaip sakykim, paimtas asistentas ir paskui turėjau ypatingą talentą įtikti visiems vadovams.
ir jis sukūrė, tai irgi toks šiandienai gyvena kaip Tuzas, kaip Inkstas taukose, namai pastatyti, vaikam pastatyti, Palangoj būtai ar namai, nežinau, nu, o lėšos iš trenerio turbūt tokių dalykų nepasidarysi. Tai taip, žinai, kad aš visą laiką į veidą nespjaunu, bet visą laiką sakau, kad jis labai daug blogo pridarė Lietuvos futbolą. Liutauras Varanavičius. Nu, su juo pasisveikinam, kadangi jis buvo tampomas už virvučių kvedaro ir toje tai Romanovo, ir jis, žinai, nu, tokio neturėjo savarankiškumo ir galbūt negalėjau, jeigu jis būtų buvęs savarankiškas, jį būtų įspyrę lau. Vladimiras Romanovas. Buvau pas jį kabinete, mačiau, žinai, tą jau paveikslą, kada jis tenas Leniną moko. Žinai, nu, žmogus mylėjo futbolą, sakykime, ką nori, mylėjo futbolą, jis tą aplinką aplink jį daug susikūrė žmonių, kurie, nu, naudojasi to jo, sakykime, tą meilę, nu, ir, bet jis mėgino kartais, mėgindavo, ką nors man prašyti, pasakyti, aš iškart sakydavau, Vladimirai, čia jau nelys, nes man nurodymų jis negalėjo daryti, tai va tokie savotiški ir santykiai buvo. Ir Arūnas Pukelis. Su Arūnu Pukeliu kalbuosi, pasikalbu ir aš, žinai, nesu, kaip sakyti, iš veislės tų, kurie pagulinti mušą, kadangi Arūnas Pukelis ir mano žmona iš vieno kaimo, žinai, tenais buvę ir esam bendravę ir aš jokių, sakykime, neturiu neigiamybių bendraujant su juo. Ir aš, žinai, ne iš akalo veislės, kurie iškarpuola, kad žinai, kas sudarskyti. Taip, kad aš su juo kalbuosi. O, žinai, buvo praeitis, bet, nu, nežinau, jeigu taip pažiūrėti, tai ar yra bausmė, sakykime, visam gyvenimui. Tai čia, sakykime, tokia Malinauskas nugalėjo šiai dieną, žinai, tai gali jis kaipuoja, kad jis tenais sukeldamas visą ten, Malžinskas, Malinauskas rašo, bet aš kalbuosiu su juo. Tai gerai, sužaidėm žaidimą. Ja. O gal turit dar kokį pavardę, kurią paminėtumėt? Ne, tai ką tu čia su pavardėm, žinai, čia pavardės, tai yra daug žmonių, kurie ir apgavę, ir neapgavę, kurie yra, bet žinai, kaip visuomet yra tokia gera patarlė. Sako, jeigu tau spjauna į nugarą, reiškia, tu eini priekyje. Tai pakalbam apie Lietuvos rinktinę. Jūs du kartus vadovavote ir abu du kartus pakankamai ilgus laikotarpius. Kuris kartas buvo pačiam malonesnis, labiau kaifingesnis, nežinau, gal tokį žodį net pavartos. Tu žinai, pirmas tai vėl buvo. Pirmas buvo tai, kad aš į tą rinktinę nesiveržiau, atėjau, paskambinu grupėje žaidėjų ir paklausė trenerį, ar sutiksit vadovauti. Ir jie privertė į Dirmeikį paklusi jų nuomonę, kad mane treneriu pastatytų. Žinai, nu, ir buvo toks, nu, sunki pradžia, finansinė sunki. Čia negerai, net Stankus tam filme pasakė, kad kaip mes daug didelius atlyginimus gaudom, kad Stankus ir Laurinačius po 50 dolerių, aš nieko negaudavau. Taip, kad, žinai, nebuvo finansinis klausimas rinkti, tai buvo idėja. Ir idėja ne ta, kur kišenin įdėjau, bet tikrai idėja, tai buvo vardan Lietuvos. Ir man labai smagu dabar prisiminti, ir kai pabendravau su tai žaidėjas, visi atsimena, kad žaidė. O gal galit įvardinti tos žaidėjus, kurie tada jums kreipėsi? Tai aš galiu pasakyti, bet ką, žinai, tada netuot buvo tokia, nu, erelėje buvo, sakykime, tas pats Ivanauskas vieną kartą pareiškė, kad bet kas susitvarkyti su jais nebūtų galėjęs. Man pavyko, žinai. Tai va, tai žinai, tai ten jie visi sutinko dabar į tą Arminą Narbekovą ir, žinai, tai vėlesnių laikų su Kristovas Slavas, žinai, tenais ir Baranauskas Stasys, ir Danisečius, kaip sakau, tada Stasį Danisečių ištraukė iš Lietuvos pirmenybių prieš pabaigą. Žinai, kiti, tai čia buvo tas pirmas etapas toks gal sunkesnis, nes jis buvo sunkus viskuo, naujus komandos, tas susižaidimas.
toks gal, bet, nu, o antras etapas vėl, nu, antram etape, aš galiu pasakyti, mums su pusę velniojimai, kiek man paskui pasako, žinai, mano asistentai ir Stankevičius, ir Saulius Šermelis, kad vat, vat, jau vaikščioja, jau kvedaras, jau nuims Rubinską, nuims. Nuvažiuojam, Gruzijų laimim. Nuvažiuojam, Ukrainą laimim, bėjai nutyla. Tai visą laiką aš turėjau tokius šakalus, kurie iš šono norėjau įkas, man žinai, visą laiką. Buvo ir aš buvau ant tų dirgiklių bangos ir reikėjo visą laiką, sakykime, nu, lavrivuoti, ten žiūrėti momentus, bet, nu, buvo gerų rungtynių, buvo gerų, buvo lygiosios su vokiečiais, lygiosios, žinai, su italais, toliau Gruzijoje apžaista, Ukrainoje, prancūzėm pralošim čia 80 kažkurę tai minutę, man atrodo, Anelka įmuša įvartį Vilniuje. Žinai, lygio su ispanais ten, tai buvo gerų rungtynių ir buvo tokių džiaugsmų, kad komanda, bet paskui sakiau, kai buvo labai toks labai galingas vadovas Kvedaras, tai žinai, aš viską sudėjau. Mane net leido, aš pats išėjau iš rinktinės. Išėjau, mačiau, kad čia, žinai, nu, galiu pasakyti, kad tada antroji kadencijo pasidariau baltas. Žinai, buvo taip, kaip sakydau, kaip ryžas, taip laimingas, tai žinai. Trenerė, aš jūs labiausiai atsimenu, jūs interviu man davė, tik aš neatsiminsiu, ar 2007 ar 2008 metais, ir jūs tą frazę pasakėt. Čia dėl to prie manęs puola, kad aš ryžas, tai čia jokia nepaslaptis, aš ryžas ir esu. Taip, tai sakau, tai va, aš tada iš to ryžo tapau baltas, nežinai, nervinis įtampos didžiulis, viskas. Ir kaip visą laiką tu sėdė, žinai, vat žaidžiam Fareros, aš atsimenu. 90 minučių, 0-0, jau vaikščia laimingas, jau Kvedaras ten, žinai, Varandavičius jau čia, jau mano bus krachas. Nu ir, žinai, gyvenime prie, sakykime, kampinių į priekį neidau skerlą, eina, dar man sako, tegu stabdyk, jis kau, tegu eina. Į tą skerlą barkštį ir įmuš, ar nulis laimim. Ir mes gėdos neturėjom aš prieš Farerų žaidžiant, prieš San Mariną, kad sužaistume lygiom ar pralaimėtume, vis tiek laimėdavau. Tai va, tai taip, kad nu, įtampa visą laiką. Buvo ta paskui ta kelionė į Kuveitą, žinai. Patys sutinka Kvedaras, kad geriausių žaidėjus galim paleisti namo, kad vežame šį antrą komandą. Mes ten nuvažiavę, nu vien su vis pražaidžiam, žinai, nu vis tiek su antrą sudėtėm. Bet taip žaidžiam gana neblogai, paskui labiausiai apkaltinimas vėl, kad aš žaidėjus paleidžiu. Sakau, tai tu žinoji, viską pats sutikai, kad paleisti. Nu, bet čia jau praeitis, nu, žinai, tai. Tai taip, kad vat, pribrendau tas reiklas, matyta nervinė tokia, žinai, bet tas balvonas paksas pasimaišė, žinai, čia su savo siūlymais į tos, žinai, partinius tos reikalus, be reikalų aš tam, žinai, klaidą didžiulę padariau, įdintau, kur nereikia. Jūs dalyvavo 2008 Seimo rinkimuose, taip ar ne? Ja, nu, tai ten, čia, sakau, kokio velnio aš ten dintau. Nereikiau lysti, ne mano tas kelias, žinai, aš jau jau. Bet sakau, ten prilindo ir ten. Na, ir. Vienu žodžiu, tada baigiau su komanda. Nu, ir turėjau tokią pauzę, kurį laiką turėjau pauzę. O sakykit, vat, klausantis jūsų, man toks klausimas. O kaip manot, jūsų liežuvis yra jūsų draugas ar priešas? Tu žinai, aš nebijau niekada aštriai pasakyti. Žinai, jeigu tu žiūrėjai filmą, visi laukia čia, vat, pasakys, ką nors, žinai, kad vat, ištraukia čia visų dabar, kad jie šiandien, vat, Arūną pukelį, kad aš ten pulsu, kai šakalas ir pradėsiu. Jis, ne, aš turiu savo nuomenę, aš nieko blogo apie jį negaliu pasakyti, kiek žinau, ir to federacijų ten nieko blogo nepadarė, ir finansinius, o ten, kad tie konfliktai su Malinausku, su kitais, ar tie praeitis, visi turi praeitį. Gal ir aš turiu kažkokių, žinai, kurių praeičių, ir tu gal turi kokius praeičių, žinai, tai kurių gal ir neskleisi, bet tai vien tik žiūrėkim į praeitį. Aišku, kaip sako istorija, negalima užmiršti praeities, norint matyti ateitį. Bet čia vėl dalykas. O primink, kad aš nusižinėjau. Gal nežuviu, ar jūsų draugas ar jie? O, liežuvis, žinai, būdu, aš net laikau kartais.
Ir ypač paskui galvoju, nu koks žydurnis, mane labai lengvai išvesdavo iš pusiasvirio, su nervuodavo, tada aš jau leptelnavau, žinai, iš to tai įsigydavau, tikrai nedraugų, žinai, gaudosi, kad jau nedraugų. Jo, ir paskui, nu, ir man sakydavo, nu kokio velnio tu ten. Žinai, dabar irgi, vat, man uždavė klausimą čia apie ar gerai, kad moterų futbolą, ar gerai, kad moterys teisėjauja, tai aš neštip ir žurnalistam atsakiau, kad aš man tai geriau tegu moterys moterim teisėjauja. Tai mane užpuolė į mano antrą pusį, sako, ką tu čia tavęs tu užpuls, kad tu čia prieš moteris čia panašiai, nu, bet aš nemilavau, ne, nepataikavau, pasakiau taip, kai yra, žinai, nu, ir komentatoriai buvo ta mergaitė, tai pasirodo, mes turim ir pirmą skersinį ir antrą, nes žaidėjas nubėgo prie pirmo skersinio, žinai. Aš tai žinau, kad virksai yra du, bet kad skersiniai du, tai aš jau apačiau, gal yra ten mužėmė užkastas ar vienas skersinis, žinai. Tai va, tai jūs komentarės. Tai drąsa jūsų gyvenime svarbi vertybė, ar ne? Tai va, dabar kai tu kai klausi, ar drąsa ar kvailumas. Nu, drąsa irgi yra, žinai, aš turiu pasakyti, kad nu, prisiverti nebijot. Toks likimas, o likimas, aš galiu pasakyti, aš matyt, vaizda mane saugau gyvenime nekartą. Nes mes turėjom vaikystę, žinai, avariją su motociklu su tečiu. Tai aš kada pabudau, tai kokio per 10 centimetrų mano galva pečių į žemę trenkėsi, buvo šalia cementinių stulpų. Tai jau čia vienas toks apvaizdos, žinai, gelbėjimas. Kitas momentas toks buvo, mes, žinai, Kybartų ten atvažiavom į dainų šventę ir gyvenom pedagoginiam bendrabučiuose. Ir mes tenais su tokiu draugu savo, žinai, užsitrenkė durys, negalim išeiti. Nu, tai žinai, tai mūsų ten toks mokytos darbų mes kirvę vadintom, nu ir sėdėkit dabar visą parą. Nu, tu žinai, ką mes darėm. Per išorinę sieną, per langus tos perėti, įsivaizduoji, kokia ta palangė, perėti ten, kur radarą. Nu, tai dabar pagalvoji, tai dribteltumi nėra tavęs. Nu, tai va, irgi. Tai ten didžiausia, paskui jau išsigandė visi, ką jis pats padarė. Nu ir žinai, ir toks trečias momentas, sako, kur vat, matyt ir aš Šiauliuose, kai dirbau, važiavau iš Šiaulius ir užmigau už vairo. Ir prabundu kitų pusėje autostrados. Nei mašinai nieko, nei man, žinai. Tai va, tai taip, kad dievuliui galiu padėkoti, kad aš, sakykime, taip vat, matyt irgi yra toks pirštas, kuris, kaip sakyt, nu, dar neleidau, daleidau pabūt šitam pasaulyje, dar kažką padaryt, pakalbėt kažką. Jo, tai va, tai žinai, nu, tai tokia va, ir permastai, žinai, kad kai vaikams sakau, galiu vaikė, nei jūsų nebūt, manęs nebuvo, tai va. Tai va. Gyvenimas toks, nu, nebuvo jau iš visų lengviausias. Kitas dalykas, žinai, aš augau Kybartuose, tai, nu, nebuvo toks jau idealus vaikas. Nes ten būdo tos gatvių muštynės, viską, žinai, ten reikėjo parodyti drąsą, nebijoti. Ir žinai, kai, žinai, kaip sako, kai muštynėse būna, kas pirmas davė, tas laimėjo. Nukrito, tai va, tai, žinai, tai, tai vis savanoriškai ten mes susiminėdom, žinai, ir fizinių parengimų, ir boksodomas, ir viską, nu, ir mokyklo, aš pagalvojau, kad aš kaip mokinys labai blogas buvau. Paskui tik tai pasikeitė mąstymas viskas ir jau paskui Kūno kultūros institutą aš jau padidintą stipendiją gaudavau, žinai, jau mokosi gerai, mes dviese grupė su Artūru Pobiliūnu, žinai, tokie buvom, kur gerai mokėmės ir kada jau reikėjo, žinai, norint gauti irgi tą raudoną diplomą, man reikėjo perlaikyti vieną egzaminą, bet mum buvo rungtynės Burmanske, kur ne, aš jau nepersikau, nereikia man to raudono diplomą. Ar tu razmai geriau to nuošiamas, kad ne? Na va. O Kybartai, vat gerai, kad užsiminė, dar grįžtate į Kybartus? Nu, nedažnai, bet grįžtu, žinai, buvau porą kartų tenais ir sveikatos renginiuose, žinai, ten dar likavo sesuo gyvena mano. Nu, ir jau per vėlinės tebūtinai važiuoju, nes tėvai palaidoti į Tirbalyje, žinai, šalia. O taip, žinai, nu važiuoju, bet nepasakyčiau, kad dažnas svečias, nepasakyčiau. Būna, žinai, kad jau mano namai čia, jau Vilniuje.
Jau aš ir siekau nuo 73 metų Vilniuje. Tai jau kitą metą bus 50 metų kaip Vilniuje. Jau toks tarpas, jau nemažas. Ir žinai, kaip sakau, jau už 2 metų mano dukrai bus 50, tai galvoja, žinai, vyriausiai, tai jau irgi jau amžius irgi. O tarp jūsų vaikų milžiniškas amžiaus skirtumas, kaip jie bendrauja, ar sutaria, ar nelabai sutaria, vat man įdomu. Ne, nu tai iš pirmos šeimos vaikai, tai jie labai bendrauja. Mhm. O Almantas, žinai, kažkaip, nu, aš neverčiu, nėra tokių ryšių tarp jų, nėra. Mhm. Mes nesame priešai kažkokie ir jis nieko, bet nu, tokio bendravimo nėra. Žinai, jeigu tai paimus, jau didelį skirtumą, mano dukra 174 gimimų, kita dukra 79, o Algimantas sūnus 89. Taip. O Almantas 2005 metų, žinai, tai va tokia per visą gyvenimą vaikų, kaip sakyt, susidėstę ir žinai, nu, tai va čia Almantas iš kitos šeimos ir kaip sakyt, jis. Bet mes bendravome, aš kūčių vakarą nuvažiavau pas vaikus, pasikeitėm dažnai tom dovanėlėm, suvenyrais, pabobiškį ir grįžau atgal. Ir jau čia mes sutikom kūčias. Taip. Tarp mūsų nėra nebendravimo. Žinai, jaunesnė dukra mano Los Andželė gyvena. Tai žinai, vat, telefonu dažnai, dabar, kai žinai, telefonu atsisėdi ir matai, ir anūkę matai. Jo, dabar jau ne tie laikai dabar, žinai, kad reikdu sakinėti prieš kažkiek laiko pokalbį, kad spėtų saugumas pasijungti, pasiklausyti ir rašyti, žinai. Dabar, bet kada paimi skambinį ir žiūri, tai toks bendravimas, geras bendravimas. Smagu, jo. Šiuolaikinės technologijos labai padeda tą žmogišką bendravimą palaikyti įvairiais. Na, jie, mes dabar kalbam, tu vienam karšte Lietuvos, aš kitam. Būtent. 300 kilometrų praktiškai, jo, kalbam be problemų. Jo. Esat trenerių taryboje minėjot, sakykit, kas yra top 3 Lietuvos futbolo treneriai šiuo metu? Aš iš kito galo pradėsiu. Man žinai, kas dabar labai nepatinka. Mes praradom patį savigarbą, negerbėm lietuvių, negerbėm lietuvių kalbos. Tu pažiūrėk, jauni vaikai tik pradėję komentuoti ar kurnos reištis, tos pas juos tranzicijos, opcijos, atrodo, lietuviškų terminų nėra. Tai ma, aš juos taip žinai, iš pradžių gal jie galvo, kad aš nesuprantu, ką tai reiškia, bet jie nesupranta, kad mane tai žaidžia. Tai supranti, mes, mūsų kalba lietuvių yra nu, viena iš seniausių kalbų. Dabar kitas dalykas, paimkim Žalgirį. Nu, tai čia grynai, nu, pasiekimai, bet aš nevadinu Žalgirį, aš neinu jų žiūrėti jų rungtynių. Čia yra legionas. Pavadinkim Vilniaus legionas, nes tai yra savivaldybės mūsų prisidengimas, nupirkimas mūsų neįgalumų. Mes nupirkom žaidėjus, rodydami, kad mes Lietuvė neįgalus, nieko nesugebam. Estai sugebam, mes nesugebam. Mes žaidėm aukščiausių lygą, Estai žaidė antrų lygų, dabar viskas persivertė. Už tai, kad mes praradom pagarbą, savigarbą, sakykime, nu, lietuviam, savo tautą. Mes užmiršom šaknis, iš kur mes kilę, ir šito, dabar mes didžiulė diskusija vyksta, mes taryba visą laiką teigiam, kad minimum 5, gal 6 turėtų žaisti lietuviai komandoje pradžioje, o ateity iš viską, tai turėtų gal tik 3 legionieriai būti komandose, bet kai matome pirmenybės, tokius yra, už tai ta rinktinė nėra. Dabar galmas ir didelis paradoksas. Vaikai ruošiasi, treniruojasi, ten 18 metų, ką jim daryti. Jie meta futbolą, kadangi nėra kur žaisti. Jie nereikalingi. Dabar Gražvydo Mikulėno sūnus tikrai labai perspektyvus atsėdėjo ant suolo ir viržos. Įsilindo į tą Žalgirį, kokio velnio. Kad žūtų. Viržos tenais. Ir jau nebus, o tikrai labai buvo polės perspektyvus. Kitų jie ten pavyzdžių daug yra. Ir aš Gražvydui sakau, kad ko tu ten įkišai? Žinai, kad tenas pagarbos lietuviam ten nėra. Ten nėra pagarbos lietuviam. Ten yra žmonės, kurie nori turėti pinigų, komerciniai tikslai, jie užmiršė iš kur kilę ir kad Lietuva tai yra. Vėl tai yra Romanovų mokiniai tenai vadovauja, tai sakykime taip. Nu, tai aš nesakau, kad aš teisus. Tai yra mano... Darė šitą Žalgirio pasiekimas. Kaip sakai, sustojau kažko. Sakau, kad Žalgirio tas patekimas į grupės jum įspūdžio nepadarė iš esmės. Ne, aš nejau nei vienas rungtynis. Kadangi aš legioną žiūriu, Manchester United,
Liverpoolį, tai žiūriu Legioną, ten, aukšto lygio. O man čia Legioną žiūrėti, kuris išlaikomas mūsų valstybės, mūsų vilniečių pinigais. Nu, ir parodymas tam mūsų neįgalumų, kad mes nieko nesugeba. Parodymas mūsų nesugebėjimų. Dabar tu norėjai išgirsti iš jaunų trenerių, tai aš galiu pasakyti, Skerla skleidžiasi gana neblogai. Tikrai aš manau, kad vertas. Toliau aš, žinai, čia numetė tą Stankevičių, bet aš manyčiau, kad irgi tai rimtas būtų treneris rinktiniai. Donatas Vincevičius. Irgi rimtas treneris, kuris galėtų būti. Nu, aš nes, žinai, aš nesusipažinęs daug, sakykime, su Garastu. Bet pasiekimai tai irgi neblogai. O, tai žinai, tai va, aš tokius, kur, ką aš, žinai, ką siūlyčiau, tai dabar, sakykime, jeigu Skerla jau su klubu pasarašinėjame, bet tai va, Stankevičius, Vokietis su Stankevičiam nesusitarė ten, nu, yra, skauda, yra Vincevičius, kuris, žinai, tikrai jaunimo rinktinė, irgi jį nežinau, kodėl ten numenkinau, nu, čia mano auklinis, gal aš proteguoju, žinai. Pas mane užaugo sporto mokyklų internatė ir papuolė į rinktinę. Tarp kitko, žinai, sporto mokyklų internatė, kai dirbo su 93 metais, tai 7 žaidėjai iš to žaidė nacionalinį rinktinį. Tai ir Tončinka, ir Vincevičius, ir Pukelevičius, ir Šuliauskas, ir Maciulevičius, ir Poderis, ir Žvingilas. Į ko aš dar nepasakiau dabar, neatsimu, ar visus išvardėjau, ne dabar. Tai va, tai jie visi užaugo tenais ir jie žaidė paskui. Ir dabar, žinai, kada tie mūsų vaikai perspektyvus paskui, taigi tampa neprezentuoja, jie tampa neperspektyvus, kadangi lietuviai atsiskleidžia 23-24 metų pas mus, taip gerai. O jis dabar nuo 18 metų negauna žaidybinės praktikos. Aišku, jis miršta. Jis miršta ir iš jo tikrai nieko. Ir jeigu mes nepajėgsim padaryti revoliucijų šitos, nieko nebus. Mes surinktinė nieko nepakeisim. Būsim ir toliau 150 ir, kaip sakoma, ramiai. Nu, gal 140, gal ką, bet ne, nebus, proveržiau nebus, žinai. Tada, žinai, dar, jeigu jau mes, kaip sakyt, mūsų lietuvių nemėgsta, tai gal reikia tada surasti užsienio klubus kelis, kur mūsų tos gabius vaikus imtų, trauktų ir žiūrėtų. Nes ant suolo sėti, netaps, netaps. O tai krepšinis kaltas dėl futbolo nesėkmių ar nekaltas? O prie ko čia krepšinis kaltas? Aš visiškai nematau nieko, kad krepšinis. Aš galiu pasakyti, pas krepšinį dabar eina tos pačios bėdos. Ir krepšinis dabar irgi turi didelių problemų, nes ten, žinai, irgi jie tas sakykime, dar tik tie gerai, kada mes turim tuos, kurie žaidė krepšininkus aukščiausiam lygmenyje. Bet jau pati ta klubinio Žalgirio komanda ir pažiūrėkime, porą lietuvių tenais, išeina daugiau. Bet vis tiek jau dabar, o čia tos kalbos dabar, da čia buvo, žinai, gal tai joko forma ar ką, kad tam gynėjui tam, žinai, suteikti, kur primetė taškų, žinai, aš pasakysiu. Jo, kad pilietybė, nemanau, kad tai čia žingsnis, tada jau žingsnis atgal. Realiai dabar futbole tarsi ir vaikų daugiau negu krepšinį, akademijų pilna ir su 4 žvaigždėm, ir su 3 žvaigždėm, bet kaip jūs sako, to proveržio nėra, nes nesulaukiam to lietuvių prasiskleidimo, ar ne? Nu, tu žinai, tos akademijos dabar kokie tikslai reikia žiūrėti. Nu, aš visuomet pasakau ateities akademiją, kuri 20 metų nei vieno futbolinko neparašė. Taip. 20 metų. Vilniaus futbolo mokykla ar savo gyvenimą, kurią panaikino vėl, kažkul tai buvo žies durnas, majus, žinai, sakyčiau, kad biudžetinės organizacijos naikinti, nu, panaikino, nu, nereikia valstybinių pinigų, ne. Tai paruošė ir Jankauskas, ir Šemberas, ir Ražanauskas, ir ten ir daugiau ten tų, ir Morinas, kurių, žinai, jau tik dabar ant liežiuvio galo man atsirado jie. Tai paruošė tikrai, nemažai paruošė. Tai buvo biudžetinė įstaiga, bet užsimanė uždaryti Vilnius ir nusiplovė savo gėdą, kišdamas pinigus į Žalgirį, užsieniečius, ir dabar jie kaifuoja, kad jie ten gerai žaidė. Ką žaidė? Lietuvė žaidė, ar Lietuvos komanda, su pirktinį, su veštinį. Tai sakau, tu turėtum pavadinkim Legionas Vilniaus ir labai gražu viskas. Jo, truputį liudesys iš tikrųjų dėl tos dabartinės situacijos ir kažkaip nerandame tų išeičių niekaip su to mūsų mylimu futbolu. Žinai, ilgas kelias, bet jis teisingas būtų duoti lietuviams žaisti. Estai tą padarė.
Estai tą patį, pas jas futbolas iš vis buvo neišvystytas. Bet prezidentas, kaip jį, žinai, vadina, jis girių vaikas, jis ten miškos gyvena, šukuose na tokio keilinukė čia. Bet jis viską darė dėl futbolo. Jis ir surado būdus iš UEFA gauti fondus visokios, viską rėmimo Estijos futbolo, prašau. Ta pati flora, ta patys rezultatai, tik ten žaidžia Estijos piliečiai, o pas mus žaidžia nu, supirkti piliečiai. Nu, tai ką. Mhm. Nu jo, čia jūs apkaltins dabar, Algimantai, kad jūs čia skleidžiat neapykantą užsieniečiam? Ne, aš sakau, kad žaidžia turi Lietuvos garbę, turi ginti Lietuvai. Aš žinai, už laisvą rinką, už viską, bet aš už tai. Aš nesakau, ko reikia drausti. Aš tik sakau, ko reikia, kad privalumai žaistų 5 mažiausiai Lietuviai. Mm. Nedrauskim niekam. Bet privalumai, tai padarykim tokius nuotus. Sakau, Europos Sąjunga draudžia, kad būtų nuostatos draudimus. Taip, tai čia nedraudimas, čia tik privalumai. Mm. Žinai, aš visuomet, aš dirbo Kazakstane, žinai, turėjau užsieniečių, bet tai nebuvo dauguma, tai nebuvo 10 aikštėje. Tai 2-3, kurie galbūt aš sakau, tegu lieka 5 būna užsieniečiai, kurie padės vystytis, bet tai ne visa komanda. Tai ne visa komanda. Ir čia, žinai, tas, o kaip tu sakai, apkaltyti, tai kaltyti gali ko nori. Nu, jau mane neapkaltys, kad aš jau ryžas, nes aš jau baltas. Vienas dalykas. Pakalbom dar apie pasaulinio futbolo reikalus. Už ką sirgot pasaulio čempionate? Žinai, aš tau pasakysiu, aš nebuvau jokio favorito iki finalo. O finalė norėjau, kad Messi laimėtų. Aš netgi nesakau Argentino, kad Messi norėtų. Dangi, žinai, ir manęs, kai, žinai, klausė, kas geresnis Maradona, Messi, sakau Messi. Kodėl? Todėl, kad Maradona buvo užbaigimų žaidėjas. Tai dabar Lewandowskis toks, bet jis nebuvo organizatorius, o mes jį gali sukurti ir įmušti. Jis tikras organizatorius. Nu, kitas dalykas, žinai, man patiko Anglius, bet aš manau, kad jų vis tiek per daug treneris patikėjęs tuo Manchester United žaidėjų Maguire'u tuo, kurį, žinai, įvartį gavo, tada jis galvą neatsimušė ir jis, nu, jis silpnas yra žaidėjas, kaip ten galingas vyras, viską, bet jis pozicijų, nu, šitas rungtynės paskutinės, jeigu žiūrėjo United, tai kaip jį ten baudos aikštelį maudė, tai irgi, žinai, ant galo išleido ten 15 minučių ir tai dar čiutnė įvartį per jį. Tai va, tai žinai, tai tokie dalykai, kad o komanda tokia įdomi, Anglijos komanda įdomi. Ir aš, žinai, kai ėjau Keinas muštant ar ką, galvoju, nu, kokio to dievo to eini muštant. Neikiau, duokitą. Ja, žinai, nu, nors Mbappé įmušė 3 įvarčius. 2-11 ir po rungtynių įmušė. Tai, žinai, čia vėl. Tai. Bet jau čia reikia gerai būti, nu, kaip sakyti, užtikrinti. Kas geresnis, Klopas ar Guardiola? Va, žinai, tokių dalykų turbūt negaliu palyginti, bet aš manau, kad abudu jie genijai. Ir dabar, žinai, žiūrėjau pas nesrungtynės Liverpoolio prie šitą, kai jie laimėjo 3-1, nu, tai komanda vėl atgimsta ir atsiranda naujų žaidėjų. Ir atsiranda, žinai, naujų žaidėjų ir tikrai naujų. Savo filosofiją turi Guardiola, o savo filosofiją turi Klopas. Ir žinai, ir vienas, ir kitas, galbūt skirtingais keliais eina, bet irgi toks, nu, man tai jie būdų, žinai, tokie labai imponuojantys, kaip treneriai, gal, žinai, kaip Guardiola, kaip žaidėjas aukštesnio lygmenio buvo, kai Klopo, žinai, bet tai kartais būna, kad nelabai buvęs, nelabai aukšto lygių žaidėjas būna geras treneris. Taip. Gerai, tada pabaigai pačiai. Ko palinkėtumėt naujais 2023 Lietuvos futbolui ir apskritai žmonėms, kurie gal net to futbolo net nežiūri? Tu žinai, mes diskusijose dabar su tuo techniniu direktoriu vokiečių, trenerių tarybą diskutuojam. Jis ir už tai, kad futbolas Lietuvoje nepajudės, jeigu nežaisiu jie Lietuvai. Tai aš vis tik
sakyčiau, kad tos lygos vadovam ir federacijos vadovam reikia priimti tokį sprendimą, kad žaistų lietuvių kuo daugiau. Kitaip mūsų futbolas neprogresuos. Čia mano. Tarp kitko, aš kada buvau sporto komiteto ir treneris vadovau futbolo, aš įvedžiau taisyklę dviejų jaunų žaidėjų, kad klubuose žaistų du jauni žaidėjai. O tai, man sako, oponentai tai per prievartą neužaugs, bet užaugo. Tai gal sakykime, tegu būna į vienas jaunas, bet kad lietuvių daugiau žaistų. Tai kam tada mes tas mokyklas, akademijas turim? Kam mes jas turim? Kam mes leidžiam produkciją ir paskui iš šiukšlyną metam visą. O tu sakai, pats 20, tenas Vilniuje 20 akademijų. Taip. Tai čia koks tikslas, pasiplėš pinigų ar paruoš žaidėjus? Tai klausimas. Va. Čia ir klausimas čia, kaip sakyt, toks. Tai žinai, tai kad ta produkcija išeitų, aš taip manau, kad jeigu iš grupės nors du išeitų į aukštą lygį, tai jau būtų gerai. Per 20 akademijų jau 40 žaidėjų išeitų. Nu, jau kiekvieno apžiaus, tai jau turėtume platų gerą pasirinkimą. Va. O kitas dalykas, kas džiugina. Džiugina tai, kad jau pagaliau turim stadioną. Kad ir ne Vilniuje, bet jau Kaune. Kad ir ne futbolo stadioną, kad iš jo labai nepatogu žiūrėti. Kad sėdi tenas Kaune ir nematai, žinai, šitos linijos kamuolys užėjo, neužėjo, nes nematai. Reikia aukštai sėdėti, o mes, kai sėdėm tenai pirmotojų pakopo tenai, tai tas bėgimų takas neduoda gerai. Tai gal ir tikėkimės, kad vis tik pasikvies sprogdintus iš užsienio ir jis sprogdins tuos mūrus Vilniaus stadione, kadangi patys nemokam. Daužom langus mašinom ten ir žmonėm, tai gal reiktų pasikviesti, nes puikiai matom, kad dangoraižiai įspraudinami miesto centre ir be jokių, sakykime, nuostolių aplinkų. Tai jeigu tu jau nesugebė, tai pasikviesi, o čia reikalinga profesionalas, kurį tau patiktų darbą. Nu, tai kad ten kada nors pamatytume tą tikrai tą stadioną 25 metais. Nu ir turėkime viltį, ir turėkime svajonį. Aš manau, kad reikia turėti svajonę, nes be svajonės tai žmogus, nu, niekas yra. Žinai, reik svajoti, o kai svajoji, tai tada turi tikslą kur eiti ir ko siekti, tai aš manau, kad vat, gal ir sulauksim tų gerų futbolų, aš jau vieną dalyką svajau, mes sulaukėm futbolų ant žolės, jau gerai. O gal sulauksim jau kitą metą rinktinės trenerio lietuvių, kuris galės ilgesnį laiką padirbti, kokį 8 metus ar kiek, ir pagal rungtynių skaičių mane aplenkti, va, tai irgi turėtų būti gerai, kad kažką tai, nes nu, reikia treneriui ir priprasti prie komandos, ir reikia jau pasitikėti, nereikia vien tik tai žlugdyti. Aš manau, kad Ivanauskas būtų galės dirbti, jeigu ne tos durnas jo charakteris, kalbom, kad žinai, kad nebuvo nieko gero dabar vis, kad čia tik vienintelis genijus, ateina genija ir vėl išnyksta. Tai va, čia tas jau kvailumas yra ir sakykime, nu, o taip jis galėjo dirbti, bet turėjau, jau jam liežyvį reikėjo užrišt grinai, neleis niekur kalbėti, žinai, jau aš įsivaizdžiau, manau, bet jam tai nebuvo galima. Žinai, jis pas mane kaip buvo asistentas, aš jį taip stumdavau, sės, nelystis, labai mėgindavau perštis jai pasirodyti, žinai, kad ir jis treneris, kad ir jis visur. Tai ir jį reikia ant pavaduko laikyti, tai gal, bet ką padarysi, žmogus neįvertinu to, nu, noriu pasirodyti, kai vienintelis genijus, bet sakau. Tai va, tai aš manau, kad vilties, svajonės ir tikėkimės, kad viskas įsipildys. Tai ačiū, Algimantai, už šitą pokalbį. Jums irgi linkiu gyvenimo pilnatvės, kad vaikai ir anūkai klausytų, kaip sakoma, žinot. Ir dar nepabėkite, aš išjungsiu įrašą, mes dar pakalbėsim dar po to sistemų. Tai ačiū visiems žiūrėjusiems, atsisveikinu iki kitų kartų. Gerai.